Sveiki, trumpai. Vakar paaiškėjo, kad Seimo narys, konservatorius, čia jau kabutėse, iš tikrųjų konservatizmo ten visoje šitoje partijoje nerasta, Kristijonas Bartoševičius, prokuroru kaltinamas pedofilija. Pedofilija. Ir iš karto politologai ir partijos kai kurie nariai sako, nu kaip čia jūs drįsta, čia vienatinis atvejis, čia žinokit, daugiau tokių nebūna. Ir apskritai, partija už kiekvieną savo narį atsakyti negali. Nors žmogus buvo labai gyriamas Šimonytės prieš rinkimus, kad jisai labai jaunimą pažįsta gerai, labai žino viską apie tą jaunimą ir panašiai. Aš čia dar norėčiau prie viso šito priminti, kad tos pačios partijos, tos pačios frakcijos, tai yra konservatniko narys Slušnys Linas, taip pat slėpė vaikų seksualinį išnaudojimą ir pedofiliją. Aš dar norėčiau priminti, kad į tokį patį skandalą, tai yra bandymą seksualiai priekabiauti prie merginų, buvo įsipainęs kitas Seimo narys Majauskas, pretenduojantis tapti meru. Ir aš dar norėčiau priminti, kad Vilniaus garbės pilietis yra prisipažinęs pedofilas, seksualiai išnaudojęs mažamečius. Ir tas pats amerikietis pedofilas beje yra apdovanotas ir vienu iš Vyčio ordinų. Ir prezidentūra dar netėmė jam ordino. Tai čia, jeigu jau kalbėti apie šitos konservatnikų partijos narius, už kurios niekas neatsako, tai čia jau matoma tokia konkreti sisteminė linija. Ir čia daugiau manau, kad pridurti jau tikrai nėra ką. Tiek trumpai.